Pamokos tema – tiesinių nelygybių sistemos. Šiandien pradėsime nelygybių sistemų sprendimo temą nuo tiesinių nelygybių sistemų. Tiesinė nelygybė vadinama AX plus B žvaigždutė nulis pavidalo nelygybė, kur A ir B yra realieji skaičiai, o vietoje žvaigždutės yra ženklas daugiau, mažiau, daugiau arba lygu, ar mažiau arba lygu. Pavyzdžiui, 2x plus 3 mažiau už 0 yra tiesinė nelygybė.